Sveiki, ankstesnėje laidoje pradėjome pasakoti apie sprogmenų išminavimą. Lietuvos kariuomenės Juozo Vitkaus inžinerijos bataliono išminuotojai parodė karinius užtaisus, kuriuos randa po žeme. Be to, truputį susipažinome su karo Ukrainoje padėtimi. Ačiū aktyvistui Jonui Ohmanui bei Ukrainos savanoriui Jurijui Ulšinui, sutikusiems pasidalinti informaciją. Ohmanas laidoje verčia kario žodžius į lietuvių kalbą. Įsivaizduokim, mes savo ramiai grybaujame miške, o po žeme tam tikrose vietose gali gulėti įspūdingas kiekis senų sprogmenų. Bet kartais būna, kad randami sprogmenys, kurie mūšio pozicijose yra padaromas specialios vietos sudėt amunicijai, tarkim, kaip kur stovi patrankų baterija, yra sudedami tokie laikini sandėliukai ir gali mūšis taip jau išsivystyti, kad tas visas turtas ir bus pasliks žemėje. 2-3 kartus per metus, tai tokį kiekį virš 100 vieneto, tai tikrai atrandam. Tai yra masė dar. Masė ir mes nuolat dirbame, nuolat vykstame iškvietimus ir nuolat neutralizuojame sprogmenis. Visi nekupami, pačiui kapaitse našų storonų. Tai maksimalinė padhodėt pabližį. Tai yra kita pusė, jis tengiasi dabar, ukrainiečiai, jeigu taip grubiai kalbant, sėdi laukia dabar, kadangi ten ar vis tiek vyksta į procesą, o kita pusė vis tiek kasasi pamažu į priekį, taip jau stengiasi rasti geresnės pozicijas, gal ir taip toliau, ta tendencija matoma per visą frontą. Mes matom irgi ten laikui bėgant, kad atsiranda nauja Rusijos technika, nauji ten šoviniai, sėdiniai, kur tikrai nu, nėra niekada buvo Ukrainoje. Ir dėja, tenka pripažinti, kad nors tai visiškai aišku, bet nu, nereaguojama taip, kaip turėtų. Bet realiai tai vyksta karas. Jeigu įlipi į minų lauką, o supranti, kaip tu žmogus gali suprasti, kad jie į minų lauką, tai pats lengviausias supratimas, kad draugas, kuris ėjo priekyje, jisai susprogo. Dar gali pastebėti kokias tam tikras, nu, yra ir daugiau tų visokiausių požymių, gali būti kokie markeriukai padėti, gali būti kažkas palikęs užrašą minų laukas, gali būti gyvuliukas jau prieš tai susprogęs. Daug tokių yra variantų, bet jeigu įlipa į minų lauką, nu, tai tokiu atveju reikia kažkaip tai iš jo išlipti. Ne, 112 nepaskambinsit, nes turbūt jūs tokioj šaly būsit, kur yra labai daug minų laukų, tai tarkim ir toj pačioj Afrikoje, tiek Angola, tiek Afganistanas, Azijoje, tiek Europoje turime Kroatiją, atrodo važiuojam prie jūros į Kroatiją, bet mes nesuprantame, kiek yra iš tikrųjų pavojingų dalykų, į kuriuos reikėtų atsižvelgti, kad yra tam tikros vietovės, netgi po Jugoslavijos karų praėjus nu, kelias dešimčiai metų, jos yra dar neišminuotos. Ten daug priešpėsnių minų. O priešpėsnių mina tai reiškia, kad nu, žmogus pėšęs eidamas ant jos užlipė ir gali kojytės nerasti. Kapitonas priminė, kad Lietuvoje radus įtartiną daiktą reikia iškviesti policiją. Vat būtent, kaip mes kiek metų stengiamės žmonėms išaiškinti ir kaip žmonės sunkiai supranta tokius dalykus, kad jisai gali būti ir labai surūdijęs. Jisai gali būti apkibęs molėm, žemėmis įvairiomis ir taip toliau. Bet viduje esantis sprogdiklis gali būti visai geros, gerai išsilaikęs. Ir jisai ir laukia, kad kas nors nesargiai pasielgs, sukels detonaciją ir tada turim, kas keli metai išgirstam. Rado daiktą, prasinešė namo, pabandė atidaryti, pasižiūrėti, kas viduj, bam. Dažniausiai iššautas tas sprogstamasis užtaisas, jis vis tiek kažkiek tai deformuojasi, jis yra pažeidžiamas smūgį žemė metu, net jeigu jis ir nesuveikia. Tai jisai nuo to tampa dar mažiau prognozuojamas. Mes dar mažiau galim prognozuoti, nes mes nežinome, kaip ten viduje. Žinome sandarą dalės kaip sprogdiklio, bet mes nežinom, kokioj pozicijoje jisai yra. Yra užstrigęs ir kas ten yra įvykę per procesą viduje. Tai jisai nuo to tampa dar pavojingesnis. Kaip vyksta išminavimas? Operacija Skydas, atvažiuoja policijos pareigūnai, kurie atitveria tą teritoriją ir padaro tą teritoriją saugią, apsaugo aplinkinius žmonės, iki tol, kol atvyks specialistai. Atvykę mes su pirma, tada išminavimo grupės vyresnysis nueina iki to užtaiso ir paprasčiausiai jį įsivertina, atlieka žvalgybą.
atlieka matavimus, kitus techninius darbus, kad įsivertintume, ką mes radom. Tada jisai grįžta, yra tiksliai identifikuojama pagal katalogus, kas tai yra per užtaisas, kokia šalis, koks veikimo principas, koks tai sprogdiklis yra. Įsivertinam visas aplinkybes, kurios galėtų kelti grėsmę. Ir tada mes priimame sprendimą dėl to užtaiso neutralizavimo. Yra blogos, yra geros emocijos. Šiek tiek adrenalino nėra blogai, tai kaip sakoma, pradedi truputėlį blaiviau mąstyti. Per daug adrenalino yra negerai. Ir jeigu tu eini prie sprogmens ir tu jautiesi visiškai abejingas, gal tau jau laikas eit palsėti. Niekados nesijauti komfortiškai, eidamas pirmiausia prie to sprogmens, kurio tu dar niekados nematęs. Tai yra tam tikros tokios diskomforto idėjos, bet tu žinai, kad yra darbas, kurį turi padaryti, tu esi apmokytas, tu įvertini visą situaciją, išjungi nereikalingas emocijas ir paprasčiausia blaivę galvą dirbi su tom, ką turi. Apžiūrimas sprogmuo nejudinamas. Mes neinam ir nejudinam su ranka. Mes niekada neisim, neliesim, neversim, nedarysim, neįsitikinę, neišsianalizavę. Tai mes, tai vat šitas darbas ir sumažina tą riziką. Tie atlikti namų darbai sumažina tą riziką iki maksimumo. Jeigu identifikuojame, kad galbūt to sprogstamų užtaisų net negalima net judinti, ir mes tada priemam sprendimą jį naikinti vietoje. Yra kelios vietos, kur tarptautinės organizacijos ten išminuoja, kur buvo mūšiai, kur galima tai realiai padaryti, pavyzdžiui, pietų frontą, kai kur galima taip padirbti, bet supraskim, kad tų minų daug, kur yra tiesiog, kur nuvyksta mūšiai, kad neįmanoma tą daryti. Ir vėlgi ten kita pusė ten įsigūdrina, pavyzdžiui, per praeitą mėnesį matau šuvo trys mano draugai, kur irgi išminavo tam tikrą teritoriją, bet pataikė ten su lasdom, tarkim, eina ten ir ieško, ir su lasda tiesiog tiesiai, ką daro rusai, jie te pastato tas mažas minas, pastato tiesiog biškį ten į Ukrainos pusę, kad eini ten su ta lasda ir duri į žemę, ir 5 kg maždaug spaudimo ir viskas jis sprogsta. Taikos metu šiuos sprogmenys galėtų neutralizuoti specialios išminuoti skirtos mašinos. Jos mechaniniu būdu sunaikina paviršyje esančius plonasienius užtaisus. Pavyzdžiui, Lietuvoje Kazio Veverskio poligonas buvo valomas naudojant išminavimo sistemą MV-10. Ji gali atlaikyti net iki 5 prieš tankinių minų sprogimą. Kaip graždanį Donbasą tam vajuoja. Visas karas yra vadovaujamas iš Rusijos, ten yra visi karininkai, tai tarau, čia yra suprantama, kad visa vadovybė, tarkim, yra būtent iš Rusijos, ten apkasuose gali būti ir kiti ten sėdė tie ir kažkiek vietinių gyventojų, atvažiavusių iš Rusijos ir ką jie dar su jais, jie tiesiog duoda jiems tą, LNR, DNR pasą, tiesiog jie kaip Donbaso gyventojai jau karauja. Čia. Tiesiog apgailėtina žiūrėti, tai pasaulis tai žino, bet taip jau nieko, nieko nedaro. Mes tai žino ir mes bandom padėti. Gyvenime bijoti nereikia nieko, tai reikia viską tiesiog suprasti. Mari Kiuri Sklodovska. Skirk truputį daugiau nei 1% mokslo sriubai. Mūsų kariškiai parodė sunkų išminavimo kostiumą. Jis sveria net 36 kg. Išminuotojai papasako, kad jis saugo gyvybę metro atstumu nuo 200 gramų trotilo užtaiso. Jei sprogmuo sprogtų, kostiumas apsaugotų nuo sprogimo bangos ir nuo skeveldrų. Tačiau išminuotojo plaštakos neapsaugotos, nes kitai būtų sudėtinga dirbti. Kanadiečių gamybos. Mes jį naudojam darbui su improvizuotais sprogstamaisiais užtaisais. Tai yra žmogaus pagaminta kažkokia tai bomba, kažkoks tai sprogstamasis užtaisas.
kurį prognozuoti yra labai sunku, nes tai nėra standartinis sprogmuo. Jisai turi savo charakteringus bruožus, kuriuos mes žinom ir vertinam. Tai tas kostiumas tam ir reikalingas, kad atlikti pradinę žvalgybą, kad žmogus galėtų saugiai prieiti per saugų atstumą, padaryti žvalgybą, įsivertinti, ką mes ten turime, ir tada grįžti, parnešti informaciją. Taip pat išminuotai sprogmenį gali apžiūrėti su robotu. Kadangi improvizuotas sprogstamasis užtaisas yra mažiausiai prognozuojamas, mes nežinome jo inicijavimo metodų ir nežinome, kaip jisai padarytas, jo visų techninių charakteristikų, tai yra daug saugiau siūsti savaigį manipuliatorių, robotą, nei kad siūsti žmogų ir rizikuoti jo gyvybę. Tai yra savaigis manipuliatorius Theodor, yra vokiečių gamybos, naudojame žvalgybai arba neutralizavimui. Turime distancinį valdymo pultą, kur operatorius saugiu atstumu nuo to užtaiso valdo robotą. Šis robotas sveria 375 kg. Ištiesta roboto ranka gali pakelti 20 kg, sulenkta 100 kg svorį. Operatorius turi vaizdą monitoriuje, jis visą laiką mato, ką daro, ir jisai su manipuliatoriumi gali privažiuoti, gali pakelti, pavežti, patemti, gali ardyti, gali atlikti šūvį iš 12 kalibrų Remingtonų šautuvų uždėto ant jo, kad ardyti pakuotės, kažkokį pakavimą, kažkokį patį tą sprogstamąjį užtaisą, taip pat galime dėti papildomai ant manipuliatorių susidėti patrankėlę 12,7 arba 20 mm ir su vandens srove atlikti šūvį ir sunaikinti tą sprogstamąjį užtaisą improvizuotą. O ką specialistai darytų, jei išminavimo metu išsikrautų roboto akumuliatoriai? Jisai valdomas iki 1 km atstumu. Šis robotas gali dirbti nuo 3 iki 4 valandų. Išsikrovus robotui, kas yra natūralu, mes turime galimybę jį dubliuoti. Tai kol vienas robotas krausis, kitas robotas toliau sėkmingai tęs operaciją ir darbą. Taigi, apžiūrėjęs sprogmenį, išminuotojai nusprendžia, kaip elgtis toliau. Mes visada pasversim, ar galima transportuoti, ar negalima transportuoti. Jeigu jis yra saugus, tai mes jį įsidėsim ir nusivešime. O jeigu bus bent menkiausia tikimybė, kad gali įvykti kažkokia tai neprognozuojamas veiksmas, mes niekada nevešime. Mes tada jau darysime operaciją, neutralizuosime vietoje. Iš smėlių maišų mes pasiskaičiuojame, kokia tai prognozuojama. Gali būti prognozuojamas sprogimas, kokio dydžio, tai yra užtaisas, kiek ten yra sprogstamosios medžiagos, kiek visko. Ir pagal tai mes pasiskaičiuojam, kokios reikalingos konstrukcijos. Kokio dydžio konstrukcijos, kokio aukščio, kokio dydžio, kiek sienų. Ir mes iš to paprasčiausiai, elementariai iš smėlių maišų galim padaryti apsauginę konstrukciją ir galima atlikti neutralizavimą. Jaudulys išlieka, negalima sakyti, kad jo nėra. Ir išlieka visada tas... Visada realiai vertinam tą situaciją, nedarom net neapgalvotų sprendimų, kas mus ir saugo nuo tų. Nerimavę žmonės, aš manau, ant sprogstamojo užtaiso dedame sprogstamąją medžiagą ir taip detonuojame. Tačiau išminuotojai bombą gali neutralizuoti ir kitu būdu. Mes taip pat galime ir pjaustyti. Mes turim pjaustymų įrangą, kuri su abrazyvinė medžiaga. Padaromas stalas, ant stalų užsimontuoja pjovimų įrangą, yra kabeliai nutiesiami į saugią teritoriją, saugio atstumo, kad personalas galėtų saugiai stebėti visą operaciją, yra kamera, yra monitorius, per monitorių stebime, operatorius valdo pjovimų įrangą ir atliekam neutralizavimą. Išminuotojai papasako, kad dauguma nesprogusių sprogmenų Lietuvoje likę nuo pirmojo ir antrojo pasaulinių karų. Atrodytų, praėjus tiek daug metų, jie jau turėtų būti itin prastos būklės. Tačiau pasirodo, ne. Gaminant tuos užtaisus, niekas aišku nenori, kad sandėlyje jie pradėtų reaguoti arba tas jų galiojimo laikas pasibaigtų, norisi, kad kuo ilgiau jos galėtų laikyti. Su tuo tikslu ateina ir ta pasekmė, kad jeigu tas užtaisas nesuveikia, jis yra niekas nepasikeičia ir jisai nukritęs į bet kokią aplinką, tai yra purvas ar smėlis ar
bet kokios oro sąlygos, jisai tiesiog ten guli. Tiesiog aš nematau priežasties, kodėl jie turėtų, nu, kad ir per ilgą laiką, prarasti tas savo savybės, nes naudojamos medžiagos jos yra stabilios. Sunaikinus tą sprogstamą užtaisą, mes labai dažnai netrandam detalių, kurios viduje yra lakuotos. Tai sprogmuo žemėje išgulėjęs apie 80 metų, bet mes jį randame tokioj būklė, kad faktiškai jis atrodo kaip naujas ir pagamintas tikrai prieš keletą metų. Niekad negalima vertinti pagal tai, kad tai yra senas sprogmuo ir tai yra nepavojinga. Jokių būdų. Galbūt kai kurie esame matę, kaip Jungtinėse Amerikos valstijose transportuojami pavojingi sprogmenys. O ar mūsų kariškiai turi specialų šarvuotą konteinerį sprogmenims transportuoti? Turime dėžę, ne šarvuotą, bet turime dėžę, nes jeigu yra bent menkiausia abejonė, bent menkiausias požymis, mes niekada netransportuosime to nesaugaus. O važiuojant, žinoma, niekada nepiknaudžiaujam duobėmis. Išlaikom saugius atstumus, distancijas ir saugiai transportuojame. Pabaigoje kariškių paklausiau, ką pasakytumėte tokiems žmonėms, kurie laisvalaikiu eksperimentuoja su sprogstamosiamis medžiagomis? Namies sprogmenis tikrai niekam nerekomenduočiau gamintis. Sveikata ir gyvybė yra didžiausias turtas. Bet kuriuo atveju, tai žmogus tu vaikštai ant skustuvos ašmenų. Galbūt tau šį kartą pasiseks. Galbūt. Bet kiek mes turim tų pranešimų, tarkim, dėl tų pačių fejerverkų, kiek vaikai ten net neardydami fejerverkų susižaloja. Kaip minimum vienas kitas pirštukas nuskrenda. Tai reikia suprasti, kad kariniai sprogmenys yra kur kas pavojingesni. Jeigu tu jau toks nori tapti išminuotoju, jeigu tau yra gyvenimo visas tikslas, ateik į kariuomenę, patarnauk, pasižiūrėk, kaip čia viskas yra, kaip mūsų tas visas gyvenimas eina. Galbūt tau pasiseks, praeisi visą atranką, pateksi į mūsų kolektyvą. Nu ir kaip sakoma, kaip ten tas yra posakis, kad turėk tokį hobį ir niekada nereikės eiti darbą. Tačiau paruošti vieną specialistą užtrunka netoli 5 metų. Kad vienas specialistas galėtų normaliai dirbti pilnavertiškai. Tai yra ganėtinai ilgas ir sunkus kelias. Pas mus žmonės didžioji dauguma tai yra entuziastai. Jie ne vien tik tai savo tarnybos laiką, bet ir laisvą laiką pašvenčia studijuodami apie sprogdiklius, apie naujus sprogmenis. Ir tie va žmonės ir sudaro tą elitinio padalinio esmę.